Sveiki. Šiandien pamokos tema – kur įsigyti maistą. Kiek jis kainuoja? Pakalbėsime apie mitybos išlaidas, kokius produktus tiekia ūkininkai. Mūsų pamokos tikslas – savais žodžiais apibūdinti, kur galima nusipirkti įvairių maisto produktų, kaip sužinoti, kiek jie kainuoja. Paaiškinti, kur turi būti laikomi įvairūs maisto produktai. Savai žodžiais apibūdinti, kaip išvengti apsinuodijimo maistu, kodėl svarbu tinkamai laikyti maistą. Kad jūs vaikai augtumėte sveiki, galėtumėte dirbti, mokytis, žaisti, mes turime gauti maistą. Turime pavalgyti, turime turėti energijos, kad galėtumėme eiti, dirbti, mokytis, bėgioti, žaisti. Tai šiandien pakalbėsime apie tai, kur galima įsigyti maistą. Jūs jau kiekvienas lankote maisto produktų parduotuvėje, ir didelėje, ir mažytėje, ir matote, ko ten galima nusipirkti. Kiek turime įvairių maisto produktų, kurie telpa vienoje parduotuvėje. Dabar, kada eisime stebėti į parduotuvę, bus mūsų tarsi ekskursija, mums bus reikalingas rašiklis, bloknotas ir netgi fotoaparatas. Ką mes stebėsime per pažintinę ekskursiją? Jeigu yra galimybė, apsilankysime turgavietėje. Sužinosime, ką parduoda ūkininkai. Paklausime jų, kur jie laiko daržoves, vaisius, kitus maisto produktus, pavyzdžiui, pieną, varškę, sviestą, mėsą. Pasidomėsime, kiek kainuoja daržovės ir vaisiai. Palyginsime kainas, kokias matome parduotuvėje ir kokias matėme turguje. Sužinosime, kur ir kaip yra nurodoma kaina. Na ir jeigu ūkininkas bus mūsų pažįstamas, tai mes būtinai pasidomėsime, kaip jis augina daržovės, iš ko gamina sūrį, grietinę, varškę. Taip pat labai smalsu pasidomėsime, kur turguje parduodami pieno produktai, kur jie yra laikomi. Na, o atvykę į parduotuvę, mes atkreipsime dėmesį į prekių etiketes, aiškinsime, kaip sužinoti, ar prekė šviežia, žiūrėsime, kaip sveriami maisto produktai, stebėsime, kaip pardavėja apskaičiuoja prekės kainą. Na, o grįžę iš tokios ekskursijos per artimiausią pasaulio pažinimo pamoką aptarsime, ką pastebėjome. Taip pat pasiaiškinsime, kad nusipirkus reikia žinoti, kaip ir laikyti pieno produktus, mėsos, nes jeigu netinkamai juos laikysime, jie gali susenti ir mes patys galime susirgti pavalgę tokių maisto produktų. Pavyzdžiui, kaip ir šitame paveikslėlyje, ar jūs dabar pirktumėte žuvį iš katytės peldos? Vieni sakytų pirktų, kiti sakytų ne.
Nes mums neaišku, kada katė pagavo šitą žuvį, kur jinai ją laikė per visą naktį ir dieną. Ar ta žuvis dar nesugedo? Juk būdami parduotuvėje matėme, kad visi šitie maisto produktai yra laikomi šaldytuvuose. Taigi, šiandien apsilankę pamokos metu parduotuvėje ir turguje, dabar turėsime tik tai užduoti, viską aptarti ir padaryti stendinį pranešimą iš nuotraukų, kurias jūs būdami parduotuvėje fotografavote.